Noriu pažaisti su jumis tokį žaidimą. Žinot, patarlės yra liaudiškos. Įvairios. Aš dabar jums sakysiu tą patarlę, tai yra dalį, a jūs pabaigsit už mane. Gerai? Sutariam. Nebus neskaudės. Tarkonai dabar nesipriešins. Pinigai ant medžių. Paiku. Ne viskas auksas, kas? Ok. Turtingi žmonės. Niekšai. Ja? Nesidalina. Politikai. Vagis. Tam taip toliau. Ok. Gyvenimo kelias nerožiam. Teisingai. Gerai, puiku. Fainai, ne? Ok. Daug žinosi, greit pasensi. Puikios patarlės. O dabar pažaidžiam atvirkštinį žaidimą. Jūs man pasakykite liaudiškų patarlių, ne koučerių, trenerių, citatų visokių, o liaudiškų patarlių, kurios jūsų gyvenime atėjo, pozityves. O aš užbaigsiu jas. Nėra. Ir nebuvo. Ir vis šitą šūdą nešiojat savo galvoj. Kai susiduojat, kaip mes gyvenam? Kaip mes išgyvenam? Su to visu šūdu galvoj. Jūs nežinot ne vienos. O visos šios patarlės stabdo jūs į sėkmę. Pinigai ne medžių neauga, reiškia, ką? Dirbti reikia sunkiai. A jūs žinot, kad dideli pinigai užsidirba lengvai, o maži sunkiai. Nežinojat? Ne, jūs nepasakys, nes mažai kas veda, kas pat sukūrė savo turtą, uždirbo savo milijonus, prognozuodamas savo sėkmę. Tikrųjų, nu tai atrodo juokinga, bet kaip jūs vaizduojat, pas jūs maištauja šitie? Palauk. Ne, tai tos citatos patarlės, jos nieko blogo, bet jūs vaizduokit, jūs nesugebėjot man, čia beveik 100 žmonių, nei vienos pasakyti geros.